Labadiena, aš esu burnos higienistė Greta Rainytė. Trumpai noriu Jums papasakoti apie skaliklius, tai yra burnos skalavimo skysčius. Labai dažnai pacientai nežino, kokį rinktis, ar čia reikia skalauti, ar nereikia skalauti, ir apskritai, ar jie yra reikalingi ir ar turi kažkokios naudos. Tai pagrindiniai tie visi skalikliai, kurie yra prekybos centruose, tai jie didelės naudos tikrai neturi, tai galbūt yra labiau komercinė reklama. Pagrindinis dalykas, ką jie atlieka, tai tik palaiko burnos gaivumą ir švaros pojūtį burnoje. Kažkokių labai naudingų medžiagų, ingredientų juose tikrai nėra. Ir jeigu nėra kažkokio poreikio, aš apskritai nerekomenduoju naudoti burnos skalavimo skysčio, nes jis tiesiog nėra reikalingas mums. Labai dažnai būna skalikliai su alkoholiu, kas pasekoje labai sausina burnos gleivinę ir tai sukelia nemalonų burnos kvapą. Tai jeigu renkatės jau kažkokį skalavimo skystį dėl tos burnos gaivumo, tai rinkitės būtinai, kad būtų be alkoholio. Vienintelis skalavimo skysčiai, kurie yra reikalingi ir kurie tikrai turi naudos, tai yra grinai skiriami mūsų gydytojų specialistų, kada yra kažkoks didelis uždegimas, kada dantenos yra paburkusios, paraudusios, gausiai kraujuoja, yra labai netgi patinusios ir jautrios, tada mes skiriame specialius skalavimo skysčius, kuriuose yra sudedamoji dalis chlorheksidinas ir kuris tikrai atlieka labai gerą funkciją ir tą uždegimą tikrai nuima. Vėlgi su tais skalavimo skysčiais su chlorheksidinu piknaudžiauti negalima, nes jis yra gydomasis, o ne šiaip kad profilaktinis kiekvienai dienai naudoti. Tai mes pasakome, kiek laiko skalauti, kokiu intervalu skalauti, todėl jie yra tikrai gydomieji ir tokie, kurie jau tikrai reikalingi. O visi kiti skalavimo skysčiai, nebent jums nori su to burnos gaivumo, tai tada galite naudoti, bet apartų gydomųjų, kuriuos skiria specialistas, skalavimo skysčiai nėra reikalingi.